Čia nemalonių emocinių patyrimų laida. Tačiau dėl tų dalykų mes esam patys kalti. Ir dar, mus pradėjo sekti kalbos inspekcija. Tad baikim keiktis, gerai? Sveiki, čia laida Reidas. Vieną laidą mes jau pradėjome pasakojimu apie avariją Priestočio gatvėje. Pradėsime ir šią. Priestočio gatvėje jaunas Peugeot vairuotojas pakibino visureigio kablį, o kablio savininkas savo priekinius valstybinius numerius sulankstė į Audi galą. Nu, kas nutiko? Tainu, jis pjauro visuotų. Kiek vairuoji pats? Metais viškas. Tai jau patyręs vairuotojas esi? O tai gal čia buvo koksai kamštelis susidaręs, dar kas nors, ar tiesiog? Ne, taigi, persireikiau iš karto ant stabdžių. Prieš tave persireikiau, bet pats kaltas. Na, tai ką, aš tik persireikiau tik tai šviesos, sudegė, nes praktiškai nestabdžių nespėjau pasaulyti. Supratau. Tu pats kaltas, jis ir pildai dvi eismo įvykio deklaracijas? Viskas? Policijos nereikia? O persireikiau staigi ar ne? Ką? Reikiauti staigi, prieš nosį jam ar ne? Nu, čia pirmą mašiną stabdžių parėjo čiuosdami, staigiai. Aš jau praktiškai stabdžiau, kiek išėjau, aš negalėjau nestabdžiau. Tai ta prieš perėją stabdė. Prieš perėją stabdė. Jūs stabdėt, jūs ją neatsitrenkėt. Ir jūs atsitrenkėt tik tada, kada Peugeot jūs atsitrenkėt. Supratau. A per perėją žmogus? Vienas, dvi ar graži moteris? Panelė? Panelė reikėjo praleisti. Tai praleido. Na štai, analinės avarijos priežastis banali. Vienas sustoja praleisti pėsčiųjų, kitas gale važiuojantis ne pėsčiuosius reikia praleisti, ypač merginas einančias gražiai per gatvę, kaip kokias antelės. Vieną dar gražų rudens rytą Kretingos policija gavo pranešimą, kad Šiaulių ir Darbėnų plentų sankryžoje susidūrus dviems automobiliams yra prispaustų žmonių. Avarija vyko šviesoforo reguliuojamoje sankryžoje, kai mažeikiškė automobilio Audi 80 vairuotoja nelaukdama, kol šviesoforo sekcijoje užsidegs žalia rodiklė, leidžianti sukti kairę, pasuko link Klaipėdos ir tuo metu į Audi 80 keleivio šoną įsirėžė automobilis Chrysler Town Country, atvažiavęs nuo Palangos pusės. Automobilis Audi 80 buvo tiesiog užstumtas ant saugumo salelės. Po susidūrimo automobilį Audi liko įkalinta keleivė. 84 metų mažeikių gyventoja Ona ištraukė ugniagesiai gelbėtojai. Medikams močiutė perdata sužalota galva, tačiau jis sąmonės praradusi nebuvo. Į darbą važiavęs ir 15 metų automobilius vairuojantis kretingiškis automobilio Chrysler vairuotojas nesitikėjo, kad sankryžos viduryje prieš jo nosį atsiras Audi šonas. Jis buvo įsitikinęs, kad degant žaliam šviesoforo signalui jį turi praleisti kairėn sukęs automobilis. Be to avarijos metu į jo akis tiesiai plieskė saulė, kuri taip pat galėjo sukliudyti pamatyti netikėtai atsiradusią kliūtį. Beje, saulė taip pat galėjo sukliudyti įvertinti šviesoforo spalvas ir mažeikiškiai, nors ji jai švietė į nugarą. Įvykio vietoje patikrinus incidento dalyvių blaivumą nustatyta, kad abu buvo blaivus ir kiti yra Kretingos policijos komisariato pareigūnai. O dabar vadinamo mokyklos gatvės veduko istorija kokios dar laidoje nebuvo. Pasirodo, nuvirtęs kelio ženklas gali sukelti konkretų jovalą. Iš pradžių Hyundai Coupe užvažiavo ant atlaišų ir prakiurdė dvi dešinės pusės padangas. Už korėtiško automobilio sustojo dar kažkas, už to kažko sustojo Mercedesas, o jo galą atsitrenkė Jetta. Aš per tą metalinį pervažiavau, man smūgį, čia parėjo, ten mano apsauga variklio yra. Ten jūsų apsauga? Jo, ten mano apsauga. Čia stovėjo dar viena mašina, kuriai tiesiog sustojo, kad pažiūrėt, ar moteriai viskas gerai, kaip aš suprantu. Aha. Nu, ir aš pamačiau, kad jos ant avarinio, aš irgi ant avarinio, kad pažiūrėt pas mane. Ten tepalai bėga, nebėga, lempučių, laukia, kad radio. Taip. Nu, praėjo kiek sekundų, tai gal. Tada gavau. Atvažiuoja šitos. Jisai lygiai taip pat peršokęs, kaip ir visi mes trys. Moteris, ten, aš ir jisai. Ten ta kelio ženkla, ta kelio ženkla, ne visi? Jo. O Jeepas Mercedesas? Jeepas čia pas moterį atvažiavo. Šiaip atvažiavo. Supratau. Ši istorija juk yra apie tai, kad reikia laikytis distancijos, vertinti įvykius ir situacijas, juk vairuoji, ne lovoje guli. Tik būtų Mercedesas negavęs galan, jeigu būtų pagalvota, kad kažkas priekyje gali būti atsitikę, kad tie mašinų užpakaliai sparčiai artėja. Ponia, ar jūs pajutote tą, kad pervažiavote ten tą visą reikalą? Pašuokau mašiną į viršų. Ir tas daiktas ten. Įsigandot? Nu, aišku, išsigandau, o kaip? Tu, kad truputį to lokai tas visas su motofo buvo, čia toks greitis. Taip ir yra, kad truputį. Apažiuot, sako. Kur aš apažiuosiu, kai dvi juostas eina mašinas. O, čia nieks ir nevažiuoja 50. Jeigu rimtai, tai 5 mašinos pasimovė ant kelio ženklo likučių, bet avarija liko tik viena – tai Jettos ir Mercedeso bučinys. O kiti tai tiesiog patys kalti, kad atsiradus kliūčiai, taikiai nesuvaldė savo arklių. Tilžės gatvėje susidūrė BMW ir Golf Plusas.
Tai štai kaip atrodo sudužęs storasis golfas. Na, visai nieko, jeigu lyginti su automobiliu BMW, kuris ir bus avarijos kaltininkas. Apie šią avariją vėliau, o dabar eteryje Mindaugo laikas. Mindaugas tai klaipėdietis traukiantis avarijas ir visą laiką esantis kažkur šalia jų. Tačiau pusę metų kažkur buvo dingęs. Nieko savo, neskambina, žinai, kiek pusę metų. Kur buvai? Čia buvo visą laiką. Ir avarijų nematėjai? Smulkės. Smulkės. Dėl smulkių nėra ko čia ir mums aiškintis. Kelintą kartą dabar mes filmuojamės? 42. Aišku, Mindaugai, mums viskas aišku. Na, o avarija yra apie tai, kai pritrūksta draugiškumo. Arba gal kitą sykį jo geriau nerodyti? Tilžės gatvėje buvo kamštis, antroje juostoje kažkas pamojo, kad BMW suktų į kiemą. Tas suko, o pirmą juostą parvažiuoja Volkswagen Golf Plus ir įvyko avarija. Stipro koka, bet apseita be sužeistųjų, nors pagalbės ir skleidėsi. Ką tokiu atveju reikia daryti? Pildom eismo įvykių deklaracijas, pasidalinam daiktais, tas mano, tas tavo, kai štai BMW valstybinis numeris prilipo prie pliuso sparno ir atkemšam gatvę eismui. Vieną penktadienį gavus informaciją apie 11 val. Ryto Klaipėdos rajone Doviluose operatyviai buvo sustabdytas automobilis Audi, lėkęs per gyvenvietę su jungtų mėlynos spalvos švyturėliu. Pareigūnams iš karto kilo tyrimas, kad Audi vairuotojas yra girtas. Ir tikrai vairuotojas buvo girtas. Labą dieną, mielas ponė. Būsiu įkyrus. Būsiu įkyrus. Ką reiškia tas mėlynas švyturėlis ant jūsų automobilio stogo? Aš esu apsaugos darbuotojas, aš teisę važiuoti į darbą skubant. Skubant. Aš važiavau ne į darbą. Aha, bet švyturėlis veikia pas jūsų? Veikia. Kodėl? Nu, aš galvoju, kad greičiau davažiuosi į darbą. Supratau. Na. Dideli kamščiai, Dovilų keli. O kur jūs važiavot? Aš turiu sodybą, aš gyvenu Klaipėdą, bet turiu sodybą į Doviluose. Važiavau paštelių pašerti. Žasytės, antytės, antas nuėjo. Žasytės, antytės. Jo. Aha, supratau. Buvo greit pašersiu, grįčiau, nes man nuo dviejų darbas. Nuo dviejų darbas? Nuo dviejų darbas. Tai jeigu nuo dviejų darbas, ar mes būtumėm įsiblaivę iki dviejų, sakykite. Dabar yra 11 valanda ryto ir jūs įputėte... Dabar 11. Vienas, palaukat. Vienas ir Petro, vienas ir trys. Ne, vienas trys nulis. Vienas trys nulis. Lengvas girtumas, tačiau. Lengvas. Mes būtumėm neįsiblaivę iki dviejų. Taigi piliečio Gedimino laukia 1000–1500 litų bauda, taip pat atimant vairuotojo pažymėjimą metams 1,5. Švyturėlis bus konfiskuotas dar pridėjus 100–200 litų baudą. Gediminas žinomas Klaipėdos rajono kelių chuliganas prieš 10 metų, 2004 metais sulaikytas vairuojantis girtas, prieš 8 metus pagautas važiuojantis girtas, po to tais pačiais metais pagautas girtas vairuojantis be vairuotojo pažymėjimo tų pačių metų rugpjūčio 20 dieną neturėtos vietos, kur dabar sulaikytas, padarė avariją būdamas girtas, per kurią buvo sužeistas. Žmonės. Na, Gediminai, pasakyk, ar nesi gatvių chuliganizmo veteranas? Tu ką čia gazinis iš šito dabar? Kas čia toks? Nu, relikija, žmonos relikija. Supratau. Tai kada laidą žiūrėsi dabar apie save, Gediminai? Tai sakykit, tokia. Antradienį 20:20. Aha. Spalio 17 gal? Tiks? Ne, kaip jau išėina, pas. Ne, ar jums tiks, aš klausiu. Nu. Ar tiksime? Jūs žiūrovas esat. Jūs žiūrovas, o mes žiūrovų pagėdavimus, žinot, nu, stengiamės išpildyti. Užsirašysim, Gediminai. Dar kur skelinti valandą buvo? 20:20. Jūsų mašina iškeliauja. Gerai, pasakysiu, žmonės. Pa. Parkeriu palikau kažkur. Sužinosit, jeigu ko. Ir šiandien dar baisit? Jo. Būtinai. Būtinai, darbo kaip šiandien. O tai vakar ką gerit? Su policininkais gerit? Ai, vakar policijos diena, buvo be policininko. Be policininko gerit? Ne vieno nebuvo policininko prie stalo? Aš negaliu pasakyti, gal. Gal ir buvo? Gal. Gerit su policininko. Kokiais 2007 metais jis aprimo ir 3 kartus baustas tik kaip pėsčiasis. Tad jūs, Gediminai, pamastykite apie savo gyvenimą, o mes krausimės į reklamą. Aišku, jeigu jūs nieko prieš. Supratau, šmaikštolį, Gediminai. Gediminai, važiuojam į darbo vietą. Važiuojam, kur? Į mano kaimą. Žadinė, aš turiu. Komisariatą. Čia jau blogi būtų. Gerai. Nu, tai gero kelio, Gediminai. Ačiū, ponas. Ačiū jums. Laimingai. Tai jums laimingai. Gaudykit tokius banditus kaip aš. Va, tokius banditus ir gaudysime kaip jūs. Nu, ne pas blogiausias, aišku. Pasmogiausiai. Čia pirmas žmogus rugsėjo spalio mėnesį, kur man per kamerą netrenkė girtas. Esat pirmas. Labai geras žmogus esat. O ką aš trankinę žmogų? Jūs žinot visokių, čia visokių dabar būna. Aš tau teisybės atribučkos. Aš negaliu parduotuvę, jeigu vagė net ir narkomenas ar ką, aš jums turiu teisės mušti. Aš turiu jam pasakyti, nedaryk taip. Nedaryk taip, negalima. Jo, šandį komandį. Jo.
Prašau. Gerai, ačiū. Nedingai, panaiškai. Ačiū. Ačiū, gerbas Gediminai. Ate. Ate. Dabar tradicinė Baltikum televizijos reklama ir anonsai, nuo po to toliau laidoje matysite. Girtas dviratininkas užsirito ant stovinčio automobilių. Girtas BMW vairuotojas avariją sukėlė valgydamas kebabą. Koks reidas be policijos reido? Ir aišku, mūsų, jūsų rubrika filmuoja reido reporteriai. Tai buvo viskas, ką norėjo pasakyti anonsų redaktorius ir parodyti reklamos skyrius, nuo mes tęsiame laidą. Klaipėdoje pietinėje gatvėje neblaivus žvejas su dviračiu parvirto ant mašinų kelių. Iš pradžių užkliuvo už BMW priekinio valstybinio numerio ir prasidėjo. Su meškerėmis nuburktas Peugeot ir plotasi į Toyotos sparną. Gerai. Kaip suvarytas Toyotos sparnas baisiai? Nu, gerai. Aš ten noriu su jums kalbėti. Supratau. Supratau, viską supratau. Ne, nu, nes jūs... Supratau. Į vieną dūdą pučių su kuom? Ne su kuom, su savim. Su savim. Su savim. Su savim. Reida žiūri, čia yra reidas, yra šventas reikalas. Patižiūrė, ir sako, aš tos visus huliganus negaliu pernešti, kurie taip dar. Tai va, va, jisai ponas nėra huliganas, bet jisai net neprisipažįsta, kad įkrito jūsų mašiną. Visi čia kaimynai jau nuėjo, buvo visi kaimynai. Aš su huliganus, ir ką jis man padaryt? Aš su dviriais tris mašinas sudirbau. Va. Taip, iš žvejybos pažiūrėjom. Supratau. Jūs labai malonu. Taip. Taip? Taip. Nu, ką jis malis nori? Nieko nebenoriu. Na, girtas tai girtas. Gaus 500 litų baudą, o apgadinti automobilių šeimininkams teks tampytis dėl žalos atlyginimo, nes dviratis nėra apdraustas privalomuoju civilinės atsakomybės draudimu, tad iš motorinio biuro negalima padengti žalos. Jeigu žmogus pats nesutiks atlyginti žalos, nukentėjusiesiems teks tampytis po teismus. Štai tokia Mykolo žvejo istorija. Griuvo ant stovinčių mašinų, gerai, kad ne ant važiuojančių. Ta pati girta penktadienį Naujakimio gatvėje neblaivus BMW vairuotojas pakibino naujutėlaičio Hyundai'us galą. Avarija vyko netoli pėsčiųjų perėjos, šalia vaikų darželio. O tai sustojot praleis ką nors? Sustojot? Aš nesustojau iš viso. Net nesustojau? Net nesustojau. Pasivijo jūs? Ne, jisai, aš truputėlį staptėliau, nes prieš mane važiavo šitas dviratininkas. Supratau. Ir ten labai labai nedaug staptėliau, bet kad jisai gatavas yra. Taip. Ačiū, kad jis dievui, kad... Kad tik tai tiek, nes čia yra vaikų darželis, penktadienis, pilna vaikų, ko gero, ką tik buvo. Ir važiavom ir aš lietai ir jisai buvo. O tai nesiginčio, nebėgo nieko, jisai suprato pats. Aš to paėmė, kiek nekinė. Aišku, kad ginčiausi. Ginčiausi, kad negirtas, ginčiausi. Nu, 2.20, kad labai jau girtas kažkaip. Nu, man tai iš karto labai girtas. Aha. Tai prašė, maldavo, kad negiešiu. Automobilio BMW vairuotojas Doras Šaltkalvis, kuriam iki namų buvo likę visai nedaug, buvo neblaivus. Jo organizme rastas vidutinis girtumas – 2,20 promilės alkoholio. Šalia automatinės pavarų dėžės svirties mėtėsi nebaigtas valgyti kebabas. Gal čia tai? Čia visai ne alkoholis kaltas? O tai pačiam kebabas gal iškrito iš rankų? Kaip buvo? Ne? Nesvarbu. Piliečio laukia tūkstantinė bauda. Jos baudos tik po naujų bus eurinės mažaženklės. Tačiau kas iš to, vairuotojo pažymėjimo vis tiek reikės. Tiek prie litų, tiek prie eurų. O jo tai nėra, jis atimtas ir atimtas ne vieneriems metams. Kitas girtas incidentas įvyko šeštadienį Debreceno gatvėje. Neblaivus automobilio Citroen C5 vairuotas dėl savo sukeltos avarijos buvo nekalbus. Prašau, paaiškinimą. Ir norės paaiškinimą duoti. Vygardai. Vygardai, paaiškinimą nori. Nebereikia, ne? Ne. Va tam paaiškinimą, Citroeno. Citroeno, C5. Už tai reikalus bandė patvarkyti advokatas, kuris ko gero bus ėmęs ir nemažai. Atsiprašau, aš žinau pats, kada išjungti. Čikauskai, išjungkame. Dabar žiūrėkit, aš jūsų net nekalbinu, jūs nesikišat, tai mano darbą, supratot? Čia mūsų pokalbį pertraukė dama su kamelijomis. A ne, nu Čenarika parūkėt. Čenarika, pareigūnė, siūlot parūkėt. Čia dabar. Kalba, žinau. Nieks neturi pinigų, sakė. Aš tau valgyti. Aš pati turi žiebtuvėlį. Jo, aš valgyti noriu, aš nepagalvojit, kas badu dvest. 11 gausi invalidumą. Ne 10? Senelė.
Ne dešimtą? Aš gal 11. Na, vat jaunolis atsiradus. Jaunolis. Nu, net vienuoliu. Nu, tai ko tu tada kišiesi? Žmogau, būtum nesikišęs, būtų ir... Aš jau būtumėm, jau vis trapimuotų. Taip, man nepatinka, kada mano miesto girtokliai važinėja. Jo, nepatinka. Nepatinka. Visiškai. Šis pilietis reiškiasis etyrė visai neklausęs bus išvežtas į policijos komisariatą, kuriam bus surašytas protokolas užlaisimas į viešoje vietoje, kai esi neblaivus. Plaukai kaip pas mane, o pagiri daugiau už mane. Ne, tu matai, sakykia, pamulčiavosi. Taigi tokia šalutinė istorija. O dabar aiškinamės tai, kas rūpi reidui. Eismas. Taigi, kas galiausiai nutiko tame Debreceno gatvės kieme? Neblaivus Citroen vairuotas atsitrenkė į Nissan Almera ir iš įvykio vietos nuvažiavo. Man atsakyk į vieną klausimą. Nuo avarijos vietos pavažiavai 80 metrų. O kodėl toliau neišvažiavai Debreceno gatvę? Kodėl sustoji šį čia? Gali atsakyt? Ką? Kur buvo patogiau sustoti, nesustoti. A, bet jūs nesiruošėte? Kad eismo nevažiavo. Aha, kad eismo netrukdytų? Eismo, taip. Nu taip, bet jūsų mašina važiuojantį, viskas tvarkoja, kai galėtų nuvažiuoti ir niekas galbūt jūsų nepagavęs būtų, ar kaip? Aš sakau, važiavau tik tais dėl to, kad eismo netrukdytų. Kad eismo netrukdytų? Taip. Supratau, supratau, ačiū. Įvykį matė žmogus iš 5 aukščio, netrukus atvažiavo policija, ką reikia sulaikė, ką reikia išmatavo, kieno reikia to mašiną areštavo ir galiausiai paskutinį žodį tars teismas. Šio incidento promilės 2,21. Tai vidutinis girtumo laipsnis, tai dėl tokių girtuoklysčių vairuojant yra rengiami prevenciniai kelių policijos reidai. Sekmadienį 7 val. Ryto 3 kelių policijos biuro ekipažai užtvėrė Jūrininkų prospekto ir Šilutės plento sankryžą. Iš karto buvo sustabdyti 2 Opeliai. Tik vienas vairuotojas įpūtė 0,19 šimtųjų, tai yra leistina norma, o štai antrasis automobilio Opel Vectra vairuotojas Rolandas pūstelio virš promilės. Jo organizme rastas lengvas girtumas 1,41 promilės alkoholio. Pilietis paaiškino, kad gerė iš vakarėse, o dabar važiavo į darbą. Reido metu dviratininkams primintos kai kurios tiesos – pūtimas ir lėmenės užvilkimas. Labas rytas. Labai. O kodėl be lėmenės važiuojat? Pamisau namus. Ką? Prisimiliukai. Gal nori dovanų gauti? Galim, dėtų. Ką? Nauja? Šviečia gerai. Dar šiek tiek prašvitus buvo pakeista policijos pajėgų dislokacijos vieta ir laikinėje kelio ženklai. Pareigūnai išsireikiavo už Rimkų gyvenvietės. Čia ir prasidėjo. Kad taksi vairuotojas savo organizme vežėjosi kažkiek promilių, nieko Uostamiestyje jau nebestebina. Už ką sustabdė? 008? Och, jūs taksistai. 008, tai o jums galima 00... Jums galima 040 iš tikrųjų kol kas. Po naujų metų nebūs galima. Bet irgi. Tai ką, gėrėt? Iš vakarą vos būtų taksistai. Tai pirmą valandą. Pirmą valandą nakties? O naktį dirbot? Ne. Nedirbot? Kas čia per alus, kad ryte pučiat, nesuprantu. O koks alus? Jonsas. Turbūt su salietra. Ne? Stebina, kad apie girtuoklių gaudimą pranešus iš anksto, netgi nurodžius dienas, kada tai bus daroma, vis tiek atsiranda tokių, kurie vairuoja išgeria. Pareigūnų dėmesį patraukė automobilis Audi 80, kurio vairuotojas, pamatęs policijos kordoną, nusuko į laukus. Policijos Volkswagen Passat netruko atsirasti laukose, šalia toliau jį nebeturėjusio kur važiuoti Audi. Automobilio Audi 80 vairuotojui, buvusiam policijos pareigūnui, nustatytas lengvas girtumo laipsnis 0,60 promilių alkoholio. Tiek pat alkoholio 0,60 promilių aptikta automobilio Peugeot 306 vairuotojo Gedemino organizme. Pilietis išvakarėse taip pat gėrė nekaltą kiekį nekalto lietuviško gėrimo alaus. Tuo metu neapsėta ir be antrų gaudinių. Pakankamai toli nuo policijos blok posto sustojo automobilis Volkswagen Golf. Iš jo išlipo 2 tipeliai, vienas pasimė sportinę rankinę, užrakino mašiną ir abu ramiai pradėjo eiti toli nuo mašinos. Kai pamatė, kad per jų artėja policijos BMW, jie puolė bėgti laukais. 2 pareigūnai puolė vytis bėglius. Nubėgta labai toli, apie 1,5 km, kol galiausiai peršokus geležinkalio bėgius, bėgliai dingo sodų bendrijos plotose. Pamestas automobilis priklauso 53 metų klaipėdiečiui. Jos salone rastas beveik nugertas degtinės butelis. Savininkui teks papasakoti savo automobilio istoriją, kol bus prisikasta iki sekmadienio ryto nuotykių. Priekulės aplinkerio ir Aklonėnų kelių sankryžoje visi sustabdyti į vairuotojai dorai vairavo, buvo blaivus ir iš viso reido metu nuo 7 iki 14 valandos sekmadienį buvo sustabdyti
sustabdyti 276 automobiliai. Sekmadienį 5 vairuotojai vairavo neblaivus, 3 savo organizme vežėjosi leistiną normą alkoholio. Mėlėjai, iki rubrikos filmuoja reido reporteriai, reikia jūsų pagalbos. Šiuo metu rugsėjo 5 dieną Taikos ir Smiltelės gatvės sankryžoje susidūrus keleiviniam autobusui ir motociklui, motociklininkas žuvo. Kelių policijos pareigūnai prašo atsiliepti vairuotojų, kurie tuo metu važiavo Smiltelės gatve nuo Laukininkų gatvės. Tai yra iš tos pusės, iš kur atvažiavo ir motociklininkas. Jeigu ką nors žinote vertingos, skambinkite telefonais 35-4451 tyrėjai Neringai Jasinskaitei arba 35-4440, tai kelių policijos budėtojas. O dabar filmuoja reido reporteriai ir šioje laidoje pamatysite ne vieną lipimą per galvas. Klaipėda, Šilutės plento ir Baltijos prospekto žiedinė sankryža. Atkreipkite dėmesį į geltonos spalvos fruktą kairėje ekrano pusėje, ale kaip reikia šauti iš trečios eismo juostos į Baltijos prospektą. Klausyk, geltonasis pimpačkiuk, tu privertė kitos mašinos vairuotojas staigiai stabdyti, o tai jau pavojingo vairavimo požymį. O čia avarinė situacija Naikupės gatvėje. Ar Reno vairuotas mato, kur važiuoja, ar nelabai. Iš vienos stovėjimo vietos į kitą, tai dar gerai, kad neperšoko apsaugų ten ant šaligatvio. Reido reporteris klausia, ar gali taip sustoti keleivinis autobusas Šilutės plente? Gali, nes ten šalia provežos teniam autobusui stovėti būtų nepatogu. BMW 3 X, kurio valstybiniai numeriai FHO033 apgynė savo gentainių garbingą vardą, varydamas nuo vaikų žiedo link Klaipėdos miesto belekai per šonus visiems. O mieste kitas BMW minijos gatvėje per 2 ištisinės linijas užlindo prieš reido reporterio nosį. Negražiai. Šio numeriai labai aiškiai matosi, ar ne taip, komisarė? Liepų gatvėje išsukus į pagrindinį kelią iš kiemų reikia mikliai susižiūrėti, kaip linijos pabraižytos, kaip reikia važiuoti, kad nepradėtų važiuoti prieš eismą. Jums sakome, ponė, jums. Keliamės į kitus Lietuvos miestus. Kaunas, gimtas reido miestas, Masiulio gatvė. Semaforo signalas mašinų bandai negalioja. O gal jie žino, kad čia vis tiek neatvažiuos traukinys? Nevelnio. Jis atvažiuos, o kai pravažiuos ir kiti pasileis nelaukdami, kol semaforas baigs raudonuoti. Vilnius. Kareivių ir Verkių gatvių sankirta. Nenuostabu, kad pusės kilometro atkarpoje, norint sukti kairę, reikia stovėti 20 minučių, prašo mums vilniečiai. Pirma užlenda prieš nosį Audi A8. Tada antras, sukeldamas avarinę situaciją, kerta per stabdžius ir iššoka jau audiniai prieš nosį į sankryžos vidurį automobilis Ford Galaxy. Galų gale, po viso balagano matyti, kad iš Verkių gatvės Audi A6 kerta sankryžą jau ilgokai degant raudonam šviesoforo signalui. Ir po to vienas skubantis pasato vairuotojas neįžiūri nupieštų linijų priešais žiedą draudžiančių važiuoti per jas. Čia Vilnius, čia per daug mašinų. Kaune, žiūrėkit, kaip Ford Scorpio manevruoja Baršausko gatvėje. Ale taip manevruoja, kad reido reporteris net užlenkė kamerą virš kaktos iš to netikėtumo. Kaune, Slabotkėje, Kalantos gatvėje vos neišskrido mokinukė į dausas per kelių morozą, lenkusi prieš pėsčiųjų perėją. O kad kitas pilietis neįskristų, kaip drugelis pas Šventą Petrą Girulių kelyje, tai štai pasistengė reido reporteriai. Matote žmogystą ekrane? Nematote. Tai štai, reido reporteris apsisuko ir padovanojo šviečiančią lemenę piliečiui maklinėjusiam tamsoje. Tačiau grįžkime į miestą, Taikos prospektas ir ko gero tai būtų savaitės pavairavimas, degant raudonam šviesoforo signalui ir dar prieš nosį nustebusiam eismo dalyviui. Nors ne, ko gero savaitės pavairavimas tenka žalio grybo vairuotojui, pačiam grybui. Gerai, kad 3-7 sureagavo, būtų čia tas žalias atidarytas kaip konservų dėžutė kokio priestočio gatvėje. Ir tai dar buvo ne savaitės pavairavimas. Netrukus savo ekranuose pamatysite iš karto 2 pavairavimus, kuriuos užfiksavo kaunietis Saulius ir abu pavairavimai pretenduotų į savaitės pavairavimų topus. Kelias Kaunas Vilnius. Kažkur už sudegusio Bajorkiemio lieko nuvažiuojant link Vilniaus vaizdelės užfiksuotas šių metų spalio 6 dieną. Ir mes drąsiai galime tvirtinti, kad taip vairuojant taip pat tiesiausias kelias į dausas. Skrienčio BMW valstybiniai numeriai užsienietiški, skrido ir nuskrido, tiek to. O štai Audi numeruką, komisarė, užsirašykite HFO731. Jūs ką tik aplankė laidą Reidas, dabar tikiuosi, kad jūs aplankysite Reido stiliaus serialą Transporteris antroji dalis. Būkite aplankyti, sudėl.